one. Ne tik mokyklai, ne? Sveiki, labai, labai. Nu? Ką, sveiki dar kartą, Milevičiai. Iš tikrųjų, tikimės, kad Göteborge bus dar daugiau Milevičių. Sveikas, Rokai. Labą. Iš tikrųjų, pirmą klausimą aš užduodu, po to Rokas tikriausiai dar pats pasakos ir klausimai iš salės. Tai šeštadienį ryte nudžiugino visus, visą Lietuvą tą žinią, buriotai pradėjo mainyti žinutėmis, skambintis ir taip toliau, pagaliau prasidėjo tas geras šeštadienio rytas. Tad tas karštas klausimas, kas gilėmė tai vietoj, kad ką padarėt po pirmo etapo, kad tas finišas buvo toks pergalingas. Numetėm daug svorio. Nes žinojom, kad bus mažai vėjo, tai numetėm daug svorio per pirmąjį etapą ir... Žinojom, kad bus mažai vėjo, tai numetėm daug svorio. Jo, 8 kilos, kad būtų lengvesni sekančiam etapui. Ne, ir rimtai tai buvo šiek tiek pakoreguotas svoris. Nes vėlgi tas mūsų vadinamas tekinimas, visa įranga, kurią mes vežamės laive, jinai buvo... Bene per pusę sumažinta, tai prasme, visa atsarginės dalis ir taip toliau. Taip pat maisto pasiėmėm truputį kitaip, galėtume sakyti mažiau, bet nu... Ir būrių valdymas viskas pasikeitė. Tai prasme, kadangi plaukiam su Danfeng komanda, tai prasme, galėjom išbandyti tam tikras savo vizijas ir visokius eksperimentus, kuris dalis iš jų labai pasiteisino ir pasiekoje plaukiam šiek tiek greičiau. Garsiau, ateikit arčiau. Tai va, tai ir padėjo mums laimėti, manau. Buvom tiesiog greitesni. Buvom bene greičiausias laivas turbūt iš visų. Jo? That's it? Valio, ne, tai ne valio, tai aš galiu pasakot tik jau. Etapą pasakot. Vėl? Nu tai... Negirdėjo pakartos, kai žinau. Pala. Tai prasidėjo nuo to, kad, nu tai visi turbūt sekėte, ne, matėt? Tai gerai, jau. Aš jau par atėjau. Tai prasidėjo nuo to, ne, prieš tai žurnalistai nieko nežinojo, tai turėjau pasakot nuo vačios. Startą vėl laimėjom. Iš tikrųjų, turiu parašęs visą tą rašinėlį, kur visą laiką rašydau, bet... jo. Neatsimenu nieko, buvo startas, startą laimėjom, taip? Nu, ten po to iš karto prisiparkavom, bet nesiskaito startą, kaip ir laimėjom. Ir po to po truputį leidomės dar vis į apačią, kur tikėjomės, kad bus labai šalta. Bet buvo pakankamai geras oras, taip kad neprireikė mums tų šiltų rūbų. Vėlgi buvo mūsų sprendimas, nes beveik niekas nepasiėmėm šiltesnių rūbų dėl to pačio svorio. Nes pirmąjį etapą turėjom kiekvieną savo asmeniniai tašį apie 12 kg, tai šitam etapė turėjom gal kokius 6-8, aš iš viso mažai turėjau. Ir po to prasidėjo tas kilimas į viršų, kur beveik visi laivai plaukėm vienoj krūvoj. Nes taip pat šis miestas buvo po to Table Mountain kalno, kaip išlindom, kas ten prisiparkavę, kas ne, taip visi kaip išsimėtėm šone, taip ir leidome savo apačią, po to kilom iš to šiaurės rytus. Bet turbūt geriausiai išsiskyrė tai ispanai, kurie tikrai pradėjo bėgti nuo visų. Šalia jų buvo Danfeng ir iš paskos buvo mes su Abu Dabio komanda. Bet Abu Dabio jie visą laiką laikėsi šiek tiek žemiau ir plaukė paliai tą vadinamą exclusion zoną, kur ten neva turėjo būti piratai. Jūs matėte tą zoną šiek tiek kitaip. Jinai buvo daug didesnė, daug jinai buvo labiau rytus nuo Madagaskaro. Bet tiesiog jums ją rodė kitokią, kad jeigu jie sugalvotų mūsų ieškoti, tai kad jie ieškotų arčiau. Tai netgi Danfeng komanda, kaip jie užsėdo ant to ripo, tai realiai jie buvo jau, pagal tai, ką jūs matėte, tai jau jie buvo to į exclusion zoną. Vestas, atsiprašau. Jo, tai visas tas leidimasis po truputį prasidėjo kažkaip Alvimedikas su merginom, jie iš karto atsiliko, likome mes tik tai, kurie pradėjom po truputį kilti viršų. Toks kitas lemiamas momentas, turbūt, ką ten labai eskalavo Volvo, tai buvo tas nevatropinis ciklonas, kuris buvo mums ten labiau juokingas negu rimtas, bet labai Volvo visi ten norėjo iš to padaryti didelį šou, tai mes ten irgi visi vaidinom ir įsivaizdavom, kad ten bus kažkas labai įspūdingo. Bet realiai žinojom, kad ten turbūt bus kokios tik tai 3 valandos apie 25 mazgų, taip kad, nu, bet buvo smagu.
smagu buvo tai, kad baiginėtis tam ciklonui mes padarėm vieną hazą ir su Dunfen komanda prasilenkėm, nu nežinau, kokiais 5 metrais mes praplaukėm jiem pro galą kairių borto, bet maždaug 25-27 mazgų greičiu, ta prasme, tai tiek mes buvom išsišėbę iki ausų, tiek jie visi, žinai, vieni kitiem pamojavom ir nu jie iš tos laimės biškai po to pramazino hazą ir nes ten buvo pačio ženklas ir jie po to neįsipjovė į tą ženklą, tai turėjo dar pasikeisti truputį burės. Ir nuo tos akimirkos jie jau tapo mūsų užpakaliai ir mes nuo to laiko su jais nebesisveikinom. Kartu plaukėm visą laiką. Ir po to po truputį jau rimo vėjas ir įplaukinėjom į tą vadinamus doldrum, depresiją ar kaip ten bevadinsi, bet pirmosios dienos, kurios turėjo būti pakankamai žiauriausios, tai jos buvo labai sėkmingos, nes mes savo pradėjom judėti apie 10 mazgų greičiu visą laiką, 11-10 mazgų ir savo taip skinėmės prekį tiesiai į priekį, net tiesiog nešnekėdami, užsičiaupę, visi sėdėjom ramiai tyliai ir tipo, viskas gerai, nes kaip jis išlenda, tai pasižiūri į vėją, pasižiūri į prognozę, sako, nu mes dabar turėtume plaukti maždaug 2-1 mazgų greičiu ir tai gerai, kad jeigu plauktume į priekį. Tai jau būtent tos dvi dienos mums sukorėm kelią kokios savaitės, kurią mes ten turėjom sėdėti. Tai visa ta prognozė dar leido mums pradėti mąstyti, kad visgi mes galim finišuoti anksčiau kaip ir nu, vat, būtent 14-15 dieną. Nes iki tol planavom, kad mes finišuosim 26 dieną. Jo. Pagal prognozę, kurią mes gaudom. Pradėjot mes maistą pradėjom? Ne, nepradėjom. Dar vis laikėm, nes pagal keipį dar ten buvo keletą, net bilietų negalėjom pirkti grįžti, nes sakė, kad dar bus čia nepabaiga. Pats tas pusiaujas, tai kaip ir visada, ta prasme, tie visi debesis ir debesių medžioklės šokinėjimasis nuo vieno kampo į kito yra, nu, toks neįtinis spūdingas, nes vėlgi tos tokios kažkokios sistemos tenai nėra, ta prasme, tu plauki ir vienas laivas gauna, kitas laivas negauna, vieną akimirką tu ten jokiesi trini rankom, o kitą akimirką pats sėdi po lietum visas ir iškaip bevėjo puduriuoji, žiūri, kaip kitas laivas tiesiog plaukia aplinkui tave. Tai buvom tokių porą pagavę, kad nepasikeitėm būrėm, nes pradžio atrodė, kad mažiukas, tai savo su šitų mūsų kaudzyro apie 30 mazgų laviruotę bandėm plaukti, tai irgi buvo tokių, visi laikėm špygas, kad ten niekas nesuplyštų, nesusproktų. Nes jau kaip užslubo tokia audra, jau negali bandyti susisukti būrių, tai tiesiog bandėm iškentėti, tai vėlgi Donfengas mūsų aplinkė ir nu, tas jau prasidėjo stundimas vis pirmin atgal. Bet pati ta pirma, ta vadinama tranzicija, nu, tas perėjimas iš to pusiaujo į tuos vadinamusius trade winds, kurie monsonai, kaip jie tam vadinasi, iš šiaurės rytų vėjai, kurie turėjo mus pasitikti. Tai tenai irgi buvo toksai pakankamai didelis debesų kiekis, kurį irgi reikėjo, tai buvo visa naktis iš esmės, kur vienu metu mes jau neturėjom 8 jūrmylių pranašumą nuo Donfengo, kas buvo tikrai įspūdinga, nes prieš tai savaitę laiko mes ten plaukėm nuo 0,2 iki 2 jūrmylių atstumų. Tai jau mes galvojom, kad viskas, mes jau pagavom tuos monsonus ir dabar savo sėkmingai kilsim į viršų, bet gavosi taip, kad jie atsirado 7 jūrmylės mūsų prieš akį. Tai tada biškiai pradėjom pergyventi, bet mes tuo manevru mes laikėmės būtent aukščiai ir nesileidom link jų, kur vėliau pradėjo šlėt vėjas ir vėl mes suėjom į krūvą. Bet suėjom taip, kad mes jie buvo mūsų užpakaliai ir jau negalėjo mūsų aplenkti, nors prieš tai dar buvo porą kartų, nes buvo toksai nu, ganėtinai bakštagas, silpno vėjo, tai mes ten porą kartų buvom apsikeitę pozicijom, tiesiog vienas pravažiavo per vieną viravą, čia mes pravažiavom jam per viršų ir tiesiog stumdėmės. Bet vat, ačiū Donfeng komandai, kad jie nepradėjo tos kovos, kad pradėjo vienas laivas kyla, kitas laivas kyla ir tiesiog pjautis, kas ką perkelt. Ta prasme, visi abudu mes plaukiam teisingai, žinodami savo tikslą ir tiesiog savo sėkmingai leidomės nu, greičiausiu būdu ir į finišą. Tai buvo nu, mūsų tas toks sėkmės nu, garantas, nes jeigu mes būtume pradėję kovoti vieni su kitais, tai mes būtume tikrai pralošę Abu Dabiui, kurie savo vieni sėkmingai ramiai plaukė per mūsų pavyzdį, taip vadinamą. Tai va, ir turbūt pati įdomiausia dalis, tai buvo, kai priartėjom Hormūzo sąsiaurį. Tuo momentu mes turėjom bene 15-16 jūrmylių pranašumą, mes jau jų nematėm ant AES-o. Ta prasme, mūsų persvara vis didėjo, bet ta prasme, nieks rankom neplojo, nežinojom, kad tuoj mes sustosim. Ta prasme, kad vėjas rimsta ir jie privažiuos, tik tai nežinom, kiek arti jie privažiuos.
O privažiavo jie iki man atrodo, 3 jūrmylių ir tada jie sustojo. Tai va, tas visas vakaras, ta naktis buvo tikrai žiaurinės. Nu, pas mus vėjas po truputį rimo. Ir iš aušus rytoj mes jos jau aiškiai matėm ten 3 jūrmylių gale. Ir po to kitą naktį, net iš esmės kitą visą vakarą praleidom kartu plūduriuodami visiškai be vėjo ir žiūrėdami, kaip Abu Dabis pas mus atplaukė. Tuo metu Abu Dabis turėjo apie 40 jūrmylių atsilikęs nuo mūsų. Bet po to naktį mes pasigavom kažkokį bruziuką, nu iš esmės tą visą savaitę, iki kol jau tada plaukėm tą pačią viršūnėlę, tai vėjas būdavo pas mus, tai būdavo naktinis brizas, arba dieninis brizas, tai naktinis brizas įjungdavo apie kokią 4 valandą nakties, ir dieninis brizas būdavo apie 1-2 valandą dienos. Ir visas laikas iki tol, tai turėdavai 3-4 valandas, kada kažkiek pajudėdavo į priekį, o visas laikas iki tol, tai būdavo tiesiog kažkokio tai vietinio vėjuko gaudimas arba plūduriavimas. Ir tas būtent vietinio gaudimas, tai, nu, ta prasme, mums kaip lyderiam buvo itin sunku išlaikyti, nes tiesiog mes būdavo, kad mes leidžiamės ir tenka suvenduoti, kad tiesiog užkontroliuoti tą padėtį, nes kokius 3 kartus jau buvo jie įsivežę į priekį. Jo, vandenuko būtų fainai. Ir jo, jie buvo įsiveržę į priekį ir taip po truputį laikėmės, labai apsidžiaugėme, jeigu kas matė trekerį, tai būtent ta paskutinė tiesė iki kol padarėm mendą prie kranto. Tai tuo metu mes jau buvom padarę vėl 2,5 jūrmylių atstumą nuo jų. Nu, dabar tai atrodo labai jokingi skaičiai, 2,5 jūrmylės, bet kai mes tos skaičius ten po pusdienį, kai uždirbi 1,5 jūrmylės, tai yra labai labai daug. Tai visą laiką mes kažkaip buvom šiek tiek greitesnis ir būtent mes turėjom an savo prietaisų pasidarę, kad mes visą laiką matom jų aisų duomenis, tai mes tiesiog visą laiką matom tą tiesioginį rezultatą, ar mes laimim nu, bėringą, ar mes laimim atstumą nuo jų. Taip, kad visą laiką tai buvo mums sekama, jeigu mes matom, kad mes pralašinėjom, mes iš karto kažką bandom keisti, daryti. Ir nu, viskas buvo labai realiai ir sekama ir aktyviai, taip kad mes puikiai žinojom savo padėtį, ar mes plaukėm greičiau, ar mes plaukėm lėčiau. Ir būtent tą jau tiesiai iki kranto mes jau tikrai buvo, jau matėsi, kad yra pakankamai geras vėjas, nes vėjas buvo apie iki 20 mazgų netgi. Laviruoti, net išsikėlėm pirmukas takselį ir su juo pradėjom laviruoti, padarėm vendą ir lindom už to kampo. Ir būtent už to kampo ten buvo keletas salų, kurias galėjom kirsti, nes buvo pora tarpų, kuriais galėjom kirsti, pagal taisyklės ten galima buvo kirsti. Buvo ganėtinai rizikingas sprendimas, ypač po to, kas atsitiko Vestas komandai. Tai, bet kadangi mes plaukėm pirmi ir nenorėjom to kampo užleisti gale esančiai komandai, tai mums teko per tenai lysti. Jie, aišku, atsakė to pačiu ir irgi lindo per tą sąsiorį, taip kad viskas ten mums kaip ir pasisekė. Bet išlindus iš to pasiūrio dar buvo bent kokios 4 salos, per kurias irgi taip pat reikėjo pralysti. Ir toj vietoj mums jau nebe taip pasisekė, nes mes būtent toj vietoj ir strigom. Ir strigė pirmoj saloj, jie pamatė, kad mes strigom, jie nusprendė plaukti aplinkui tą salą. Ir mums atsitiko tas pats su antra sala, vėl antroji saloje strigom. Tas strigimas buvo toksai, kad tiesiog tenai tam susiaurėjime yra labai didelė srovė. Buvo 4-5 mazgų srovė, o vėjo buvo irgi apie 4-5 mazgai. Tai ir dar, kadangi mes prisibijojom visas atsitikimo, kaip tik ant tos vietos dar padarėm vendą, tai mus dar atnešė atgal, tai kol mes ten tą vietą praėjom, jie tiesiog šauniai mus apiplaukė. Ir gavosi, kol mes išlindom iš to viso sąsiaurio, jie buvo, nu, teoriškai mes dar buvom arčiau finišo, bet mes supratom, kad jie yra prieky. Ir tas prieky jų persvara buvo padidėjusi iki 6-7 jūrmylių, bet vėjas nurimo. Ir tavo visą naktį, paskutinę naktį prieš finišą mes ten jeigu matė tie zigzagai, tai ten iš esmės ir buvo labai tragiška, nes ten vėjo buvo visiškai nebuvo. Ir mes tiesiog pirmyn atgal, tu prasme, į tą pačią vietą, iš kur išlindom, net nu, tu matėsi, kad čia tos pačios šviesos, kur tu išlindai, tas pats miestelis. Ir tu plauki, padarai vendą, bet tavęs ar vėjo taip neša, kad tu plauki grinai atgal, iš kur tu išlindai. Tai buvo labai skausmingas mums sprendimas ir skausmingiausia buvo tai, kad dar ir atplaukė Abu Dabis, kurie mūsų visus bairius pamatė, tiesiog apiplaukė viską aplink šoną. Buvo kokią valandą laiko, kol mes sėdėjom per vidurį ir abi komandos judėjo Donfengas toliau nuo mūsų ir tiek artėjo prie mūsų Abu Dabio komandą, kurie buvo, Donfengas buvo pabėgęs 4 jūrmylės ir Abu Dabis buvo iki mūsų 2,5 jūrmylės atstumų. Tai tada jau visi šiek tiek nervavomės, bet sėkmingai pradėjom gaudyti vėl naktinis briziukas nuo Pakistano krantų ir taip pagavę, Abu Dabis, kadangi jie buvo apačioje, jie gavo tai vėliausiai ir mes pradėjom leisti.
Ir vėliau tai pasidarė grina fordaką. Ir visa naktis buvo tiesiog halzai, nežinau kiek, 15-16 halzų, visą naktį tiesiog plaukėme ir halzavome. Tai, bet, nu, miegas, nemiegas, ta prasme, nebuvo tai svarbiausia. Bet matėm, kad per kiekvieną halzą mes šiek tiek atlošinėjom tų jūrmelių ir tai visgi mus leido. Nu, ir šiaip mes buvom nepasiruošę, kai tiek laiko buvom išlaikę lyderio pozicijas, tikrai nesiruošėm jos taip lengvai atiduoti. Taip, kad manau, tai mums ir padėjo išlaikyti tą savo pergalę ir būtent kovoti iki galo. Tai po tų visų halzų buvo itin įdomi padėtis, kuomet mes jau aplenkėm. Tai yra, buvo geras bakstagas, abu plaukėm su lygiai tokiam pačiam būrėm, visos kombinacijos, viskas tas pats, bet mes po truputį jų artėjom. Bet priartėjom iki 0,3 jūrmylės, tai yra tas nevam toksai stebuklingas skaičius, kuris nei pirmyn, nei atgal dažniausiai jau nejuda, nei per silną, nei per stiprų vėją, tai yra atstumas, kurio tu jau nebegali aplenkti. Bet kaip iš niekur nieko atėjo tokie nei debesiukai, nei ką, bet tam tikri vėjo gūsiai iki 25 mazgų, kuriems, matyt, mes buvom šiek tiek geriau pasiruošę. Būtent tuo metu aš irgi buvau ant denio, nors prieš tai valandai galau nuėsiu nusnusiu, bet nes prisa naktį buvau nemiegojęs, bet tiesiog, nu, tiesiog iš pačio jaudulio, iš noro laimėti, nes jie buvo taip arti. Aš grįžau atgal ant denio ir ten tiesiog mes truputį apsitvarkėm visą laivą, kad viskas būtų tvarkingai. Ir kaip tik atėjo tie vėjo gūsiai, kuriais mes, manau, buvom tiesiog geriau pasiruošę, nes mums kaip ir nereikėjo nieko daryti, tiesiog šiek tiek atsileisti bures ir mes savo sėkmingai plaukėm į priekį, o tuo metu Donfeng komanda pradėjo reguliuotis visą steką, pernešinėti bures į tam tikrą pusę. Tai tie keletas metrų ir mums padėjo palysti pilnai po jų pavėjų ir po to sėkmingai iš jų išlysti. Taip, mes jau sėkmingai per pavėjį aplinkėm. Bet tai yra padaroma, bet didžiausiai įspūdį mums paliko tai, kad mes sugebėjom nuo jų bėgti. Tai mes nuo jų bėgom toliau iki 2,5 jūrmylių. Ir įdomiausia tai, kad turbūt kokios 4 jūrmylės, tas mūsų manevras būtų jau nebepasisekęs, nes už 4 jūrmylių nuo tada, kai mes jau aplenkėm, buvo ženklas, po kurio mūsų kursas užaštrėjo. Ir buvo nu, neaštrus, bet toks geras baidevinas, kuriame juos aplenkti būtų buvę tikrai neįmanoma. Taip kad tai buvo tiesiai į finišą, kuri mums buvo labai smagi ir mes taip ir kaip ir tikėjom, galvojom, kad kaip mums čia tai pasisekė, nepasisekė, patys priežastis galvojom, ką jie galėjo turėti. Gal jie turėjo virvę ant kylio ar kažkas tokio, bet kiek teko šnekėti su jais, tai ne, nieko neturėjo, viskas buvo gerai. Taip kad sėkmė nesėkmė, bet aš manau, mes tiesiog labiau nusipelnėm ir labiau norėjom laimėti. Investas atsitikimas, kelis kartus minėjai, tai kokią informaciją gavot, ten žurnalistai klausė apie moterų poelgį, irgi galite išsakyti savo nuomonę? Nerei. Vienas kitas šnekam, ne? Jo, Investas, tai jeigu čia yra gandų, kad jie plauks nuo Kinijos ar nuo kažkur, tai nieko panašaus nebus. Nors yra tokių gandų, kad kiniečiai viską gali padaryti, tai nejaukinga, tą laivą gali tiesiog nuvežti tenai, nupjauti galą, padaryti jiem naujo tokį patį galą, sulipdyti, bet nu, kaip būtų, jie nebebus konkurencingi. Bet dėl rėmėjų interesų patenkinimo, dėl kažko gali būti kažkas tokio padaroma, nu, nes Kinija. Bet realūs šansai yra jiems pradėti plaukti nuo maždaug Lisabonos. Nes Green Marinas, kaip ir minėjau, turi visas medžiagas 8 laivui. Jie, kai būtent pastatė Vestą, jie dar nusipirko, nes buvo tokie gandai, kad bus ir 8 laivas. Nors prieš tai aš nekėjau, kad su viena matriksa jie gali pastatyti tik tai 7 laivus. Kaip būtų, jie visą medžiagą turi, laivą pastatyti jiem turbūt reikėtų kokių 3 mėnesių. Tai taip grubiai skaičiuojant turėtų būti Lisabona. Bet kadangi tai yra draudiminis įvykis, tai tikėtina, kad visa tai užsitęs labai ilgai. Nors rėmėjai ir pats Ocean turi didžiausias ambicijas ir nori padaryti šį įvykį, įgyvendinti jį, taip kad nežinau. Vertinam skeptiškai, ypač dabar, kaip išvažinėjau, prasidėjo draudimų tyrimai, taip kad mūsų draudimas pradėjo siuntinėti laiškus visiems mūsų navigatoriam, kokia jų nuomonė, kodėl tai buvo, tai tiesiog yra žmogaus klaida ir nieko nepadarysi. Tai, nu, nesakyčiau, kad nelaimingas atsitikimas, bet turbūt valau išneisę tokio įvyko dar nėra kaip ir buvę, kad taip nu, lygioje vietoje suklauptų laivas. Yra buvę, kad kažkas lūžė ir jis užplaukė ant sekumos, bet ne tai.
tai precedentinis įvykis. Ir tai, kad tai yra naujausias laivas, komanda yra jauna, jie tikrai buvo stipri komanda, nes buriuotojai buvo labai geri, bet jie buvo dar nepasiruošę. Nu, bet jie buvo, aš juos vertinau vienus iš favoritų. Tarpusme, tikrai linksma komanda ir labai gaila žmonių, nes tikrai visi labai smagus ir šaunus draugai. Jo, o merginos komanda, taip, Vesta sustojo, o merginų, ne Vesta sustojo, šitie Amerika sustojo, o merginos plaukė toliau, neva jos gavo iš Volvo patvirtinimą, kad gali plaukti, gal taip ir geriau, gal būtų buvo tiesiog daugiau problemų su jomis, bet šiaip tai yra bloga, labai bloga jūrinė praktika, ypač mūsų patyrę tiek Keipis, tiek Bauvis buvo labai, labai pikti ir brunojo keletą parų an jų, nes tokie dalykai yra nepateisinami, nesvarbu, kas atsitinka, tu turi sustoti, kad tau liepia nelieka, bet tiesiog tai yra gera jūrinė praktika. Duok auditoriją. Klausimų. Kitas nuovargis, anai, kur mes 3 valandas mėgant. Koks nuovargis? Neturi nuovargis. Nu ką, nuovargis kaip ir nuovargis. Nu. Ta prasme, ta aktyvi sistema 4 valandas poilsio, 4 valandas darbo. Iš tų 4 valandų poilsio tavo realaus poilsio yra 2 valandos, o kitos 2 valandos yra tavo budėjimas. Tai jeigu viskas gerai, tu gali ir 4. Nu, 4 valandų nieko tu neišmiegos, nes tu turi nueiti į apačią, pasiruošti, pavalgyti ir šiek tiek apsiprausti dar, kol atsiguli, kol perleidi visą vaktą, tai gaunasi, kad tu pirmą valandą taip jau praleidi tokiam pusiau pasiruošimui miegui. Ir kaip tik tada tai yra tavo 2 valandos miego ir jeigu viskas gerai, tada gali išmiegoti 3 valandas. Jeigu ne, tai ne. Bet iš esmės pats tas režimas, jis eina į tokį ritmą, kad nu, jeigu tu jau, kaip sakom, pramiegoji ir dėl kažkokios priežasties nepamiegoji per savo tą poilsio vaktą, tai tu jau nemiegosi per sekančią, nes jeigu tai pradėsi daryti, tada visas komandos ritmas išeina iš balanso ir pasidaro dėlis bardakas ir vieni kitus pradeda nežadinti ar dar kažką, tai mes tokios praktikos nedarom ir stengiamės jau, jeigu nu, nesugebėjai pamiegoti, tai nesugebėjai pamiegoti. Taip, kad mes jauni tai tie, kurie, mes liūjų būtent tie ir esam, kurie dažniausiai nespėjom pamiegoti, bet kaip ir mes jauni, mes greičiau atsigaunam ir viskas gerai. Ir daug nesiskundžiam. Ypač šis etapas buvo pakankamai lengvas, ten, nu, ta visa pradžia leido mums pailsėti įsimiegoti, tik pasigauta paskutinė savaitė buvo tokia intensyvesnė, kur buvo truputį daugiau streso ir daugiau veiksmų, kai poilsio truputį trūko. Kaip pati komanda yra trintis pas jūs? Ne, komanda yra labai idealiai surinkta ir jokios trinties vieni kitus palaikom ir ne. Nežinau kaip kitos komandos. Ta prasme, aš manau šiaip, kad tokiam lygyje tų trinčių nelabai yra. Netgi žinant ispanų komandą, kurie ten labai, labai sunkiai startavo ir jiems labai sunkiai sekėsi su navigatorium ir su kitais nariais, kuriuos atsivedė navigatorius, bet su visko buvo tvarkomasi labai profesionaliai ir jokių pykčių, jokių kalbų nieko nebuvo. Tiesiog viskas buvo išspręsta paprastai. Kaip su mityba ten pas jūs buvo, pavyzdžiui, ar kokia politika, ar kažkas kažkaip didelį pusiau kert, ar tai yra draudžiama, greičiai? Bauvis yra visiškai prieš alkoholį, ta prasme visiškai prieš alkoholį. Ir visa komanda taip patampa tokia, ta prasme. O šiaip ką valgo? Valgom sausą, tas nuvadinamas freeze dry maistas, tai turim vieną etapą turim vienokį meniu, ir kitą etapą, šį etapą turėsim truputį prastesnį meniu, tokį buvo, koks buvo pirmąjį etapą. Bet iš esmės, nu, mes labai džiaugiamės, nes yra kelios firmelės, kurios tai daro. Ir tos pačios firmelės yra Europoje, bet maistas labai skiriasi, tarkim, Mountain House USA, tai mes jų Europoje neprekiauja. Tai mes jos kontrabandą atsigabenom į Europą ir mes viena iš komandų, kuri turim tą tikrai gerą maistą, kuris yra neva skanus, bet irgi, kai tu jį valgai 4 kartus per savaitę, tai jis tampa toksai nebeitin pageidaujamas. Bet, nu kaip, tie patiekalai, lazanija, spageti bolonezo, visokios trintų bulvių, ten visokio, nežinau, guliašai ir taip toliau, ten jie turi labai skambius pavadinimus, bet iš esmės ten, nu, konsistencija visa tokia pati, tik tai, nu, truputį prieskoniai skiriasi. Ne, nėra taip, kad ten, kaip anksčiau būdavo, kad tas freeze dry, ten yra tarsi košė, tokia kažkoks mišinys ir ten tu gauni kalorijų kiekį ar tai vitaminų kiekį, dabar, nu, ten ryžiai, makaronai arba bulvės, ta prasme pagrindas ir tada ten mėsytė, tai dažniausiai ten ta sojos vadinama mėsytė.
kuri tiesiog turbūt duoda mėsytės tekstūrą ir yra visokių žirnių ar dar ten kažkokių kruopų, kurios ten išbrinksta ir atrodo kaip tas šviežia daržovė. Bet, ta prasme, kai kurie patiekalai yra tikrai geri. Taip pat vežamės užkandžių, tai yra vežamės daug batonėlių įvairių, ta prasme, energetinių batonėlių, baltyminių. Turim miltelių, šitame etape neturėjom miltelių, visokiai sustarai, kad tiesiog vandens truputį skaniau atsigert, nes tas gelintuvo vanduo irgi toksai truputį, ne minkštas, bet toksai beskonis, sakyčiau. Ir taip pat turim tokių visokių mėsyčių, vytintų, ar tai džiavintų, hamonų, dar kažkokių tokių mažyčių smagių užkandėlių, kas truputį pagyvina atmosferą. Dopingo kontrolė šitame etape būtent yra pagal vadą, tai yra ta visa olimpinė, dabar tos, kaip anksčiau būdavo, nėra, viskas yra suvedama į sistemą, į tos vadinamus whereabouts. Ir kur dabar vat, irgi toje sistemoje esu užpildytas, kad aš čia ir ten esmė turėti overnight accommodation, dabar turi turėti tokią varnelę, kad tave bet kada toje vietoje gali rasti. Porą valandų prieš tai paskambina ir turi atvykti, taip kad laukiam skambučio ir tikėtina, kad būtent Abu Dhabi jie mus paims. Patikrė. Dar pasiimti 6 kilogramus sveikinti. Pusėtų. Daug ar mažai? Mažai? Ne, daug. Daug? Čia neskaitant visos būrėjimo prangos ir batų, nes batai turbūt 2,5, dar būrėjimo prango irgi kokie 7 turbūt kilogramai. O be to, tai pasiemi realiai, ten mes turim tokią pakalbę, jeigu kas su Ambersilu plaukia, tai tie, kur yra ocean sleeping bags, tai jie tai padaro tokias labai šitros pakalbės, kurios yra irgi neperšlampamos ir vidu tu susidėti visus savo asmeninius daiktus. Tai tie 6 kilogramai iš esmės yra tavo visi apatiniai rūbai. Ta prasme, keli sluoksniai. Viskas. Dantų šepetukus jau turim, bet šitus mes komandai vieną vietą, ta prasme, nėra čia tų, kad mes skaičiuojam svorį, nes visas tas svoris yra vadinamas tekinamas, ta prasme, pernešinamas iš vienos pusės ir jisai tiesiog mums padeda atsverti laivą. Elektros gaunam iš generatoriaus, o generatorius pas mus tiesiogiai prijungtas prie variklio, taip kad kaip sėdi pusiaujų ir reikia krauti baterijas, o jas reikia krauti 2 kartus paroj, tai užkuri variklį ir miegot tampa nebeįmanoma, nes ten, turbūt 60 laipsnių tikrai, tausime, gera pritis ir dar, kad variklis vedintųsi, ten yra pajungti ventiliatoriai, kurie pučia tą visą karštą vėją visur, garsas dar būna atidarytas, visas variklių skyrius, tai žodžiu, yra kosmosas, o jeigu dar pučia vėją ir būni užsidaręs visas duris, kad neprivarytų vandens, tai Neįmanoma miegoti, atsibundi ir nesupranti, kas su tavim buvo, nes jautiesi, jeigu netyčia, tu miegoji per tą visą peklą. Tai elektrą gaunam iš ten ir dar, jeigu atsitiktų, tai kažkas užlinktų, tai turim dar ir vėjo generatorių gale užsupakuotą, bet čia nelaimės atveju. Jeigu dar ir pavaro atsitikčia, kas nors įjungtų, kaip taip kontroliuojama? Turėtum pasitraukti iš varžybų. Bet ar taip kontroliuojama, ar tiesiog sąžinės reikalas? Sąžinės reikalas, jo. Kaip sąžinės reikalas, ta prasme, Volvo turi pajungę kompą visą mūsų laivą prie savo ir jie mato, kada mes kaunam variklį ir jie, apsukų nemato, bet greičio skirtumus jie labai gerai gali pastebėti. Ta prasme, visi mūsų laivo duomenys, apkrovos ir visa kita keliauja tiesiai į Volvo, kiekvieną akimirką. Nes prie interneto esam pasijungę visą laiką ir jie viską turi. O duomenys mums atsinčia, jeigu kas klausit, kas 6 valandas. Jūs gaunat kas 3. O tai visas tai buvo neįspėjo jie tada? Ko neįspėjo? Tai nieks negalvoja, kad jie ten užplaukė. Negalvoja, kad jie mato. Konkuruoti, jo. O mes turim, sakau, kaip jis veda kokias 6 programas navigacinės.
kai kurios iš tų programų būtent yra tos, kad jos tiesiog būtent rodo tuos duomenis prieš tas 6 valandas, kai jie turėjo, ir jis automatiškai rankiniu būdu suveda jų vektorius judėjimo toliau. Ir mes, nu, jie nėra tokie tikslus, bet mes maždaug matom, kur jie plauks, jeigu koks laivas yra toliau, va kaip atsitiko su ispanais, kai jie tenai nuvarė į rytus. Mes būtent pradėjom skaičiuoti jų trajektorijas, tarpės, na, visus grybus, visus failus pagal tai, kur jie išlys, kas jiem, ką jie ten darys. Ir pagal tas prognozes, kaip ir minėjau, kad mes ten stovėsim keletą dienų, jie atrodė labai gerai, kad jie išlys prieki mūsų kokie 20 jūrmylių, bet kadangi mes nesustojom, tai jie taip ir neišlindo. Gedai. Per pirmą etapą žiniasklaida rašė, kad Dongfengas labai gerai plaukė, nes nu, žiniasklaidos nuomonė, jie turi geriausius vaidmenį. Tai man būtų labai įdomu nu, ateities etapams, kad tu asmeniškai pasakytum apie kiekvieną jachtą, kaip tu ją matai, kur jų privalumai, kur jų trūkumai ir ko iš jų tikėti. Na, pirmame etape, kai mes gavinėjom alko nuo Dongfengo, tai mes, nu, čia jokio formo, bet mes jokavom, kad jie prancūzai ir jie sučiauja. Nes prancūzai kaip ir yra tas posakis, if you don't cheat, then you cheat yourself. Čia anglų posakis apie prancūzus, bet na, kaip būtų. Ta prasme, dėl to kiekviena komanda ir stengiasi turėti bent vieną prancūzą ir bent vieną anglą savo komandą. Bet ne, vairininkai. Esmė tame, kad laivas vairuojamas, nu kaip, valdomas, vairininkas stovi už vairo, bet jisai vairuoja pagal tai, kaip laivas yra, kaip yra burės nustatytos. Ir realiai pasakyt, kad vairininkas taip, per sunkes, per audras, per bangas, taip reikia vairininko, bet per visokias tokias sąlygas, tai yra būtent trimminimas, kas vaidina didelį vaidmenį. Nes iš esmės grotas ir, nu, to prasme, tik trimminimas. Vairininkas turi tokį va, diapazoną, kurį gali judinti su vairu ir jisai tenai tik stovi. To prasme, vairą gali paleisti 5 minutėmis į laivas plauk tiesiai, jeigu visas yra. O tai padaryti yra labai paprasta sukonfigūruoti, bet, nu, aišku, viskas keičiasi, sąlygos keičiasi. Geri vairininkai, visos komandos turi gerus vairininkus. Tikrai negaliu išskirti, kad Dongfengas, aš manau, jų privalumas buvo būtent prancūzų navigatoriai, kurie nebijo plaukti va, tą patį, ką ispanai padarė. Jie nebijo plaukti vieni, jie nebijo plaukti nuo krūvos, jie nebijo plaukti savo atskiro žaidimo. Jie savo drąsiai gali susivanduoti, susivazuoti vieni, bet nelaukdami komandos. Mes ir šiuo atveju Vestas, taip pat kaip ir Abu Dabis, mes esam tos komandos, kurios stengiasi išlikti krūvoj ir būtent lenktyniauti. Mes niekada nepriimsim tokio rizikingo sprendimo, kad plaukti nuo visų iš šono. Ką priimti tokius sprendimus, tai būtent gali Dongfengas ir mes labai tikimės iš merginų tokio sprendimo, nes jos tik taip gali laimėti, nes, nu, bet jos gali laimėti. Nu, ne laimėti, bet bent padaryti kažkokį tai geresnį rezultatą. Alvimerika, pakankamai jauna komanda, jie augs, bet nu, jiems sunku, nes jau jų vienintelis patyrę žmogus yra navigatorius, kuris yra tikrai geras, bet jisai turi mažai įtakos. Bet jie yra jauni, jie yra labai energingi ir jeigu su jais atsidūrti tokioje situacijoje, kaip mes atsidūrėm su Dongfengu paskutiniai, tai manau, kad jie galėtų mus nustebinti, nes jie yra tikrai jie labai nori laimėti ir jeigu jiems tą duosi progą, tai jie gali ją pasinaudoti. Abu Dabis turbūt mūsų tampa viena iš nemėgiamiausių komandų, bet taip pačiai atsiranda ta prasme, jų vertė, taip sakoma, prieš mus krenta, nes iš pradžių, kaip jie pradėjo startavo ir parodė labai gerus rezultatus, dabar jie po truputį mūsų akise, kaip ir sakyčiau, krenta, bet nu, ne tai, kad krenta, bet mes matom, kad jie nėra tokie stiprūs, kokie jie atrodė pradžioje. Ir ypač kai kurie mūsų komandos nariai, tai iš vis turi labai skeptišką nuomonę apie juos, nes nu, jie nėra greitesni, jie vengia kovos, jie plaukia šone ir laikosi truputį kitokios taktikos. Taip, bet manau, šiai dienai didžiausi favoritai tai yra ispanai, Dongfengas ir mes. Ispanų neįtraukiu į tą vietą, nes būtent Iker Martinesas jisai tuoj plauks su savo nakrom buriuot.
ir tenai nieko neliks jo vietoje. Tai va tie tokie pokyčiai, kai pagrindinis žmogus išeina iš komandos dėl kažkokių varžybų, tai jam bus labai sunku konkuruoti. Plius jie netaip rimtai žiūri visą tą reikalą. Kaip jis per kažkokį interviu pasakė, aš dar nesu buvęs toks ramus ir toks atsipalaidavęs. Nes šiaip jis yra labai energingas, labai labai spaudžiantis, ta prasme, žmogus, kiek žinau, iš kas su jo plaukia, jis labai, ta prasme, siekia tik vienos vietos, o šitam etapė jis tiesiog paskutiniu momentu atėjo į komandą, taip kad jis per daug nesinervuoja. Dar ką nors nepaminėjau? Paminėjau, biškai paminėjau. Vestas jau nebe konkurencingi, neverta apie jo šnekėti. Bet, nu, Vestas buvo būtent navigatorius, tas Vauteris, jisai būtent ir buvo žinomas tuo, kad jisai mėgsta, kaip ir pirmajame etape matėme, jisai ganėtinai mėgsta rizikingus sprendimus, ta prasme, mėgsta tokius va kampus, truputį paerzinti kitus, paerzinti būtent visą laivyną. Bet Vestas komanda nebuvo to patenkinta, ypač visa valdyba ir ypač Zelandai ir Australai, kurie plaukė, tiek Rėjus ir tiek Nicholsonas, nes jie nori būtent to tokio santūresnio ir nuolat likti kovoje. Tai kiek ten teko ir gandų girdėti, kad jie ir iš jokių tokių pokyčių norėjo. Gavo. Paskaitysiu, kad Bronel yra padavęs protestą antro etapo metu, tiesa ar ne? Gali būti, bet nemanau, nes ta prasme, čia turėjo būti protestinės situacijos dėl to, kad automatiškai, nu čia tiesiog, ta prasme, viskas turėjo taip įvykti, nes Alivmedica turėjo paduoti prašymą dėl rezultato atstatymo, ir visos kitos komandos turėjo taip protestuoti. Ta prasme, tai yra natūralus dalykas, tiesiog, kad teisėjams apsunkinti darbą ir kad jiems leisti priimti teisingą sprendimą. Minimalus svoris? Yra minimalus daiktai, kuriuos tu turi turėti, o svoris ne. Ta prasme, yra Volvo išduota įranga, kurią tu privalai turėti kaip kad nu, atsarginės dalis. Tu jų negali išmesti. Taip pačiai kaip yra, ta prasme, visas laivas, kokį tu gavai Southamptone, jisai toks turi plaukti. Ta prasme, visos atsarginės dalys ir taip toliau viskas turi būti, o ką tu jau savo įsidedi ten kokius įrankius ar kažką, tą tu gali riboti. Bet jeigu tu, tarkim, finišuoji ten išmetęs kokias gerves rankinas, tai turi jas atsipirkti kito etapo metu. Ta prasme, turi būti tik tai ta įranga, kuri buvo išduota, kai laivą gavai. Jeigu nori turėti, tarkim, kokias ne Harkino, Liumar rankinas gervių, tai turi vežtis ir tas, ir tas. Taip, laivai kokybiški jau tiek, kiek plaukėm, iš tikrųjų neturėjom jokių problemų. Sakyčiau, net per kokybiški, ta prasme, bet kadangi tai one designas, tai nieko negaliu padaryti, nes kaip lenktynis laivas galėtų būti daug padarytas mažiau kokybiškesnis. Ta prasme, nu, kas duotų mažiau svorio ar mažiau daugiau greičio, ta prasme, yra biški persistengta. Bet vėlgi, nu, tai one designas, nieks į tai nežiūri. Užimam, plėšimam, būrės plotas? Ne. Būrės yra tos, vadinami, tie 3D-lai, tai yra jos kaip ir jeigu plyšta, tai užklijuoji liupduką ir viskas gerai. Jos labiau užsitampo ir nu, yra būrių tam tikrų nu, formos tam nelabai geros, bet automatiškai ir susidėvi būrės pakankamai greit. Dabar tikriausiai sekančiam etapė mes jau kai kurias naujas būrės imsim. Tai jo, bet šiaip nieko didelio nėra įvykę, visiškai nieko. Mūsų komanda savo ramiai tvarkingai plaukė. Mafioli. Italų. Kokie sprendimai būna, jeigu įtarimas yra pratrinkilės? Tai įtarimą išsklaido, pasižiūrint pro šitą, vadinamą, ne skopas, o turim šitą, nu tokį veidrodėlį, jo, per jį pasižiūrim ir matai, ar yra kažkas ant kilo, ne, jeigu naktį, tai nieko nepadarys. Žiūrint kas, vieną kartą liujui teko nerti, bet priklausomai nuo oro sąlygų, iš pradžių pabandai pamėtyti kilį, pasisukinėti, paplaukti atgal, jeigu nenusiemi, tada neria žmogus. Kuris? Liujis, jauniausias. Įmėtų, kai vyčiai prie vyrės. To laiku, tai jie, kur tai jachtas sudučio Vestas, ar ne? Tai jie sustoja. Tai jie sustoja.
Tai dabar jie paskui pradėjo plaukti, tą laiką jiems pridėjo. Kaip čia teisėjai? Amerikiečiai. Ne, nepridėjo, negali jiems pridėti. Jie tiesiog gali prašyti rezultato atstatymą, aš nežinau, gal dabar išsprendė. Bet jie dar neturėtų. Jie turėtų prašyti nuo to vadinamo redress, rezultato atstatymo ir pagal įsav taisyklės, pagal ką šios varžybos yra daromos, tai jiem turėtų būti vidurkis atstatomas. Ta prasme, ir rezultatų. Tai jie buvo praeitame etape šešti ar kelinti ir šitame etape jie buvo vėl taip pat panašiai. Tai jie turėtų gauti tokią pačią vietą. O jeigu pradės jie atstatinėti kažkaip, tai ar procentą, ar dar kažką, čia jau prasideda nesklandumai. Tai dėl to vat, ir galėjome paduoti tam tikrą protestą. Nes įsivaizduokim, jeigu būtų finale ne su Domfeku kovojo, o su jais. Tai va būtent, didžiausia būtų nesąmonė buvo tada, jeigu, tarkim, merginų komanda būtų aplenkus, tarkim, ispanus. Tai tada jie savo galėtų sakyti, okei, merginos buvo čia, tada mes turim būti kažkur ten. Ir tada, nu, bet taip nesidaro. Ta prasme, Iš olimpinės praktikos tikrai taip nesidaro, jie turėtų gauti tą paprastą redresą, tai yra vidurkis jų užimtų vietų skaičiaus ir viskas. O kadangi ten ta praeita Volvo praktika, kur jie ten turėjo visus koeficientus ir visa kita, tai jiem duodavo papildomai tašką. Ir tu prasme, nenuimdavo iš kažko tašką, tiesiog jie gaudavo mažiau taškų, tuo atveju būdavo, jie gaudavo daugiau taškų. Bet tokių praktikų nėra daug buvę. Subūrėm yra taip, kad mes dar pradžioj, čia man atrodo 3 mėnesiai iki starto, mes turėjom pasirinkti, kokias atsarginės būrės mes turėsim. Ir negali imti groto, iš visų kitų būrių gali pasimti, man atrodo, 4 būrės. Tai mūsų pasirinkimas buvo visos pavienės būrės, tai yra A3, Fractional ir Masked ir pirmukas Taxelis. Tai yra tos būrės, kurias mes turim. Tai dabar mes, jeigu norim pakeisti kurią nors būrę, tai mes galim pakeisti tik vieną iš šitų 4 būrių, bet taip pat mes galim naudoti ir tą būrę, kurią pakeitėm. Bet visa tai yra logistikos klausimas, kurią tu būrę atsiveši į stopoverį ir su kuria tu norėsi plaukti. Tai yra toksai dalinai taktinis žaidimas, nes tu nenori pasilikti gerų būrių paskutiniam etapui, nes tu vis tiek nori išnaudoti tą visą laiką. Tai vėlgi, dabar va šį etapą mes jau kai kurias naujas būrės panaudosim. Ir po to vėl jas padėsim spinti. Jos, jeigu bendrais ilgais etapais atneši kitom komandom, tai jos nesiskaičiuoja yra bendrais ne? Ar jūs jas taip pat vienodai rimtai žiūrite, ar ne tik pro? Programas yra tikrai žiūrovom pramoga, o import race'as, nu, kad ir kaip nenorėtum jas rimtai žiūrėti, vis tiek tenka. Ta prasme, va dabar būtent dėl programų mes būsim antroje vietoje, nes visi pirmi 3 laivai yra pirmoje vietoje. Ir programas parodys. Na, aišku, programas dar turės būti dar vienas programas, kad tuos rezultatus tikrus parodys, nes dabar jie negali dar skaičiuoti, dabar mes kol kas pirmoje vietoje. Bet aišku, žiūri. Stengiasi vis tiek, ta prasme, truputį prisižiūri, tai mes visą laiką paštengiam, kad viskas bus ramiai čia, tipo svarbiausia santūriai suplaukti, bet taip nesigauna. Ta prasme, spaudi gazą dugną ir yra kaip yra. Kaip matai šalia visus kitus nevinu? Ne dėl to, kad kaip matai, bet nu, vis tiek visą laiką norisi laimėti ir kad ir kažkiek ten stengiasi. Nu, per tos jūs programus praktikreisus, tai vat irgi mes gavom labai daug kritikos, tiek iš Sailing Anarchy ir iš kitų, nes būtent jie su mums plaukė, kad visi ten išsikėlė, ten, nežinau, būtent nuo 25 iki 30 mazgų ir mes visą plaukimą praplaukėm su antrukus takseliu, tiek pavėjui, tiek laviruoti, tai ten mus labai kritikavo, kad mes šiandien norim tik laimėti, bet mes vis tiek sugebėjom aplenkti merginas ir Donfeng komandą, nors pradėjom kaip iš lyderio, nu, ta prasme, biškai gaila žiūrėti, kaip nu, kiti netingi ir išsikėlė ten tas kitas būrės ir savo sėkmingai plaukė, bet mes nu, kaip ir taupom tas būrės, nes tai yra visiškai nereikšminga, o jau programas, ta prasme, mes jau pilnai pagal visą programą plaukėm. Atsiprašau, import race, jo, programas yra su remėjais, programas yra iš vis pirmin atgal tokia truputį distancija, kurią iš esmės mes ten tik tai prižiūrim, kaip visi visą hebra varo. Jie viską daro, to prasme, tie, kas plaukia su mumis. Yra ribojamas tavo asmeninis svoris. O galėtų grįžti 120? Galiu. Ko daugiau, to geriau. Nu, kaip čia pasakės, bet... Kad tik pavyktų. Ar yra iškėlė? Kylio.
Jo, ypač per silpnus vėjus pastoji, tai mes ir duniausiai, kad jisai labai iškrauna akumuliatorių ir reikia įkrauti ir tai būna tragedija. Bet jo, o iškirtis su žmonių per etapą nebuvo per Practic Race, tą vadinamą Leg Zero, tai ten, būtent Don Fengas, jie sugebėjo pamesti būrę ir per tą vadę plaukimą dar sugebėjo pamesti žmogų vieną. Tai jo. Bet čia geriau neiškristų, nes, tu. Jo, jo, jo. Iš esmės maždaug nuo 25 mazgų jau pradedam sektis. Nes neria laivas labai ir stovim visi gale, ten jeigu matėt kokias nuotraukas, tai mačiau va kur jie, tik tai ant vieniai pusėj viskas, grotšatus turi, visi tenai susėdę ir sėdė, nes pakankamai neria laivas smarkiai, nors ir viskas į galą sukrauta, bet nosis sunki. Šalmai yra iš esmės vairininkam ir trimeriam, tai labiausiai šalmai dedamiesi dėl stiklo, nes labai akis tiek vandens neša, tiek lietaus ir paprasčiausiai akis pavargsta, ištinsta ir nebematai. Tai kaip turi vietoj kaip akinius kažkas slidinėjimo, tai mes būtent tą šalmą, nes jisai turi didelį stiklą, kuris labai patogu. Tai ypač čia pagrindė vairininkui, kad ten jau trimeris tiesiog dėl malonumų, kad galėtų žiūrėti į priekį. Nes jeigu įsivaizduot 50 km per valandą per lietų iškiš galvą, tai nelabai malonu. Kokie didžiausiai greičiai buvo? Nežinau. Nebuvo. Kur? Ne. Liūdna, neįdomu, daug įdomiau su hybride buvo. Pramogų, kad panarsiasi galvojate? Pramogų? Ne, miegas yra didžiausia pramoga. Miegas ir maistas, ta prasme, čia tokia atrakcija, kad... Pasako, kaip seminai, 1000 mylių. Jo, 1000 mylių, kaip seminai. Jo, čia buvo toks gandas, kad mes pirmąją dieną atlašėm 1000 mylių. Tai kaip jis pas mus buvo biškiai apsiskaičiavęs porą waypointų du kartus. Ir mes niekaip nesupratom, kodėl mums atsiunčia skėdą, kad ta reportą, kad pas mus yra mažiau jūrmylių likę, negu pas mus keipis rodo, o keipį mes pasitikim 100%. Ir vieną dieną keipis rodo tą savo klaidą. Tai jisai pasakė, tai ten visai hebrai buvo labai didelė šventė, visi ten ypač mūsų žurnalistas Stefanas lakstė po visą laivą ir rėkavo, kad o, mes čia atplaukėm, atlaimėjom 1000 jūrmylių, aš tuo metu mėgau savo sėkmingai. Ir man taip per sapnus kažkas atrodo, kad čia kažką atlašėm ir aš pat ten sėdžiu su juo ant denio. Ir aš nekau, blema, sakau, Stefanai, kokį gerą sapną sapnavau, kad tu čia, žinai, pasakėjai, kad mes 1000 jūrmylių atlašėm, kad čia jau finišas prie pat. Jis sako, čia rimtai, žinai. Ir aš, wow, kaip rimtai, žinai. Tu sako, kaip, čia nesąmonių klaidų buvo pridaręs ir viskas vyksta. Tai va, tokio žinios labai priveržia. Nes vis tiek to finišo laukiu, kad ir kai būtų pirmą savaitę ir užtenka, paskui jau prasėda maistas, dar kažką, žinai, tai norisi greičiau finišuoti. Baisiausio? Variklis, jo. Ne, daugiau, ką žinom, viskas ten pakankamai, stekinimas yra žiauriai nemalonus, ta prasme, tų visų burės viršui, tai dar pernešinėti, bet vidui, kai ten reikia pernešinėti, ypač jeigu patingai priešvendą pernešinėti ir paskui reikia iš apatinės pusės viską nešti viršų, tai yra, oj. Labai nemalonu. Dar ypač, kai būnė apsirengęs pilnai, nes tu leidi tiem žmonėm, kam polisės mėgoto, tu su visom šturmėm lipi į apačią ir ten visas bandai viską pernešinėti, slidu šlapia. Ir jo, laivai pakankamai sausi, jeigu tai paėmus, nebent kažkas atsitinka, ten kokia pompa ar kokia šlangų ten trūksta, bet šiaip laivai yra labai sausi lyginant su mūsų Amber Sailor arba lyginant su 70-ais laivais. Vandens beveik nesiranda. Nu, paskutiniai trys klausimai, nes jau rokas 1:15 čia. Traumas per tos du etapus vis tiek senesnė komandoje, ar jis dar? Senesnė? Ne, mes normaliai dar. Traumų ne, pas mus buvo vienas šonkulius susilaužęs, aš dantį nusiskėliau. Bliomba kažkai. Jo, kažkam bliomba dėjo. Nu, tokių rimtų dalykų nėra buvę. Ne, mes, yra, bet smulnos, kaip ir sakiau, mes pas mus laive ten yra 3 čimodanai, vien vaistų,
Ir ten turbūt visi pasaulio stipriausių vaistai. Dviejų čimodanų mes net negalim atidaryti, nes tenai, nu, tenai visokios ir narkotinės medžiagos. Jeigu mes jos atidarom, mes turim prašyti Volvo leidimų. Ir tai va, tai tokie dalykai, bet šiaip jokių rimtų dalykų dar neturėjom. O jūrlygė? Jūrlygė komandai bent 3 žmonės, du žmonės serga labai rimtai, tai vienas šių yra mūsų žurnalistas, kuris to neslėpė ir jam tai yra kaip ir jau dabar linksimo visai. O šiaip bet jam vis darosi geriau, kaip jisai teigia. Ir dar yra, Pablo Ispanas, kuriam irgi visą laiką laviruoti, nepaslaptis, yra pakankamai normalus dalykas, bet yra ne ta sunkioji forma. Pas mane viskas gerai, dar to malnumo neteko pajusti. Kokia programė yra nenaudojama? Dekmanas, kaip šitai, nepasakysiu dabar visų, nes ten Keibis turi savo pasidaręs keletą savo programų, kurios ten būtent yra jo tos asmeninės paslaugos. Ir sakau, veikia 6 programos vienu metu. Ir su visom 6 skaičiuoja skirtingus maržutus ir kiekvienos, bent 3 iš tų programų duoda dar po kokius 6 variantus, kaip plaukti galima. Ir taip pat atsižvelgia į kitus, tai toks yra pakankamai rimtai. Ir kaip jis, jisai yra toksai labai įdomus žmogus, jisai daug nešneka ir ypač daug nešneka apie tai, ką jisai daro. Jeigu iš jo sulaukiu kokį nors atsakymą, tai nebent gera nuotaika. O kas, aš jam patinku, tai man su manim dar pabendrauja, bet kiti tai, kaip sako, tu čia su juo išneki, nes kaip jūs mėgau, toksai geras yra, bachūras. Volvo daug kišasi paskutinį klausimą. Volvo kišasi, kaip kišasi, viską turi per juos daryti. Ta prasme, visus laiškus, visus telefonų skambučius, ką siunti, ką gauni, visą gauni per juos. Ta prasme, viskas turi per juos. Viskas per juos. Ta prasme, kas neliečia tavo būrevimo, tai viską turi jie žinoti. Kaip Tomui sekasi? Tomui sekasi. Jis turi mergaitę, kurią labai myli, tai jam labai sunku be jos tenai būti. O jis galvo Abu Dabija? Abu Dabija. Jis ne Abu Dabija, jis Lietuvoje. Nežinau, gal čia yra Gintarė, ne? Nėra Gintarės. Tai va, tai Tomas labai įsimylėjęs ir jam labai, labai sunku tenai be jos būti, bet jis skaičiuoja dienas, kada pas ją sugrįžt, bet šiaip labai mėgaujasi. Dabar Abu Dabija ypač, tenai gyvenam geram viešbutį. Laivas kaip ir tvarkingai paruoštas, tai darbo nedaug, nieko nesulaužiam, tai manau bus gerai. Tikrai gerai. Ne, tai va, yra pas mus. Toma turi. Ne, yra krento komanda, kuri būtent šiuo metu padidės dar šiek tiek žmonių ir mes patys realiai išlipom iš laivo ir ačiū viso gero. Bet iki tol Lanzerotė, Alicantė viską darėm mes patys. Toms neturėjom krento komandą 3-4 žmonių, bet vis tiek mes turėjom tas savo sritis tam tikras, kurių tu nenori apleisti kitiem, nes nu, visą tą laiką tiesiog tu viską darei. Mano atveju tai būtų visos geros kavamalės ir visa ta sistema. Tai dabar irgi man šiek tiek nesmagu, nes už mane tai daro kiti žmonės ir dažniausiai aš dar turiu viską šiek tiek patikrinti ar perdaryti. Va. Tai gal ištenka? Žurnalo Vėjo labai norėtume padėkoti, kad atėjo taip pat nuo visų buriuotojų bendruomenės. Ir čia yra nedidelė dovanėlė, tai yra vardinė škertik apyrankės visiems įgulos nariams. Wow. Ačiū.